Sveiki, mėlyjeji, su jumis vėl laida Atspindžiai. Štai vėl vasara, žmonės atostogauja, ilsisi po darbų, po rūpesčių, po tokio tikrai sunkaus periodo. Dažnas iš mūsų išvažiuoja ar bent stengiasi išvažiuoti kur nors pailsėti į šiltuosius kraštus. Ir kartais tos pasirenkamos kryptis veda mus link Graikijos, link Italijos, link Turkijos ypač kurortų. Ir šiandien aš pagalvojau, kad mūsų laidoje galėtumėm suderinti malonų su naudingu ir poilsį ir rimtą pokalbį. Ir pasikviečiau į svečius profesorę Tatjaną Aleknienę pasikalbėti apie graikų civilizaciją, nes ponia Tatjana yra puiki senovės graikų ir romėnų kultūrų ir kalbų žinovė. Ir vertėja taip pat, ar ne, ir tyrinėjate, taip, ir verčiate. Filologija visų pirma. Filologija, taip, kalbų žinovė. Tai ir mano tas sumanymas šiai laidai ir buvo susijęs su tuo, kad bandytumėm kartu pasiaiškinti, kiek mūsų dabartiniai civilizacijai vakaruose mes vis dar turime to antikinio palikimo šaknų, kiek to šaknis mus dar gaivina, o gal jos jau yra nukirstos, kaip jūs manote? Tai iš tiesų, nu, dabar labai, kai kviečiate laidą, apie tai nepagalvoju, bet iš ties toks visai šmaikštus sumanymas prieš vasaros atostogos pakalbėti rimtai apie šaknys, ar ne, tada keliauti tų šaknų, iškoti, ne tik degintis ir maudytis. Tai jeigu kalbėsime apie antikos šaknys, aišku, čia, nu, kaip kiekvienas nu, geras, galbūt ir botanikos mokslo, neturėtum gerai atskirti, kurį šaknys, kurį. Nes antika bendrai paėmus apima ir Graikiją, ir Romą, graikus ir romėnus, ir pats savame junginys. Tarkim, graikų romėnų civilizacija nėra toks savame jau labai, labai vientisas, labai harmoningas, nėra akivaizdita darna, ir patys graikai, ir romėnai nemažai turėjo rūpišio problemų ir nesklandumų su to junginiu ir konfliktų įvairių. Gal galėt buvo nukariauti graikai. Taip, kad būtų, kad neatrodytų, taip, kad neatrodytų, kad ten viskas buvo darnu, o mes dabar gyvenam problemiškam pasaulyje. Tai teisingai, romėnai nukariavo graikus, nors gal geriausias lyrikas poetas romėnų Horacijas, kaip žinia, sakė, kad nukariauta graikė užkariavo užkariautoje, tai yra kultūra graikų užkariavo romėnus, romėnai politiškai nukariavo graikus, bet ir to viskas nesibaigė, o tarkime Platono akademija, ne, viena iš tokių nu, institucijų garsiausių, ne tik antikos, bet visų laikų, nors ten nebuvo įspūdingos jokios architektūros, dabar akademija mes įsivaizduojam kaip tokie prabangų puošnų pastatą su kolonomis ir portiku, ten buvo koks nors namelis, kur pats Platonas gyvena ir bendravo su bičiuliais, ir parkas, ir alėjus, ir soleliai, ir aukurai dievams, bet vis dėlto ta erdvė ir ta akademų herojų skirta giraitė sujaukė nu, ir barbariškai sunaikino romėnų karo vadą Sulą. Tuomet, kai graikai mėgino atgauti laisvinį priklausomybę ir palaikė Bijaponto, tai yra kaip tik iš Krymo srities, Juodosios jūros srities karalių, sukilusi prieš romėnus, tai atiniečiai irgi mėgino tame sukilime dalyvauti. Ir štai atsakas buvo toks žiūrus ir toks kontrakultūrinės iš romėnų pusės. Tai čia tiesiog, kad neįsivaizduotume, kad ten to šaknis taip labai teikia ir būtinai dar nesusipinosios. Tai, o toliau, atsakant į klausimą vis dėlto apie tai, ar ne, akivaizdu, kad nu, vat mums iki šiol dar gana taip įprasta, bet kokį klausimą svarstant, pradėti nuo antikos, kartais nuo žodžių reikšmės, ne, žodžių tokių labai svarbių, ten teatras, demokratija, filosofija, pedagogika, ir tarsi visos jos iš tų graikų terapeutai, poliklinika, nu kas nori, bet kur pažiūrėtum iš tiesų, iš graikiškų mes gyvenam tarp tų graikiškų žodžių, ir jeigu taip sustojama, susėdam taip protingai pakalbėti, tai nu, norisi, ar ne, kartais pradėti ir nuo to žodžio, čia mes kartais išsiaiškinam dalykų, kurį nesitikėjom, ar ne, kad tam tas pedagogas visai vergas, o ne dėstytojas, koks nors mokytojas, kelnaus pašaukimą. Ir kas tą filosofiją galim pasvarstyti, ir apie demokratiją, demagogiją ir kitus žodžius. Žodžiu, mums visai įprasta pradėti nuo antikos, nuo senovės ir
Ir dabar, jeigu taip mėgintume, ar ne, taip apžiūrėsite savo ūkį, tai viena vertus, nu, aš dabar sakau viena vertus, gal pažiūrėsim, koks bus kitai vertus, bet viena vertus, atrodo, kad mūsų materialiai, mūsų paveldas antikinis, jis vis gausėja. Ir mūsų žinios apie antiką vis labiau pildosi. Kodėl aš taip sakau? Nu, todėl, kad netgi tam tikrų ir tekstų atsiranda naujų, tarkim, ir ganytinai svarbu, tarkim, svarbių, tarkim, 20 amžiuje buvo atrastas seniausias, apskritai seniausias papirusas, tai yra rankraštis išlikęs iš antikos laikų, o jame surašytas filosofinis tekstas, egzegetinis, Orfėjo, kosmogonės, alegorinis komentaras. Tai šitą tekstą labai svarbu rado Makedonijoje, graikų laiko Makedonijoje, dabartinėje Graikijoje, netoli Tesalonikų, o ten tą tekstą tyrinėjo, nes jis todėl išliko ne Afrikos smėlynuose, kur paprastai užsikonservuoja gerai papirusai, o nu, tokiam klimatiniam labai palankiam, nes jis buvo apdegęs. Ir tai, kad tekstas buvo apdegęs, jį tarsi užkonservavo. Bet po trupučiu, kad ant polopinėlį jį tyrinėjo skaitį, dabar jis visas muziejai Tesalonikoje, ten taip, beveik visas, išskyrus smulkiausias fragmentos eksponuojamas, skaitį, bet galiausiai nu, tokį leidimą visą jo tik 21 amžiai paskelbė. Arba, tarkime, dabartinė Turkija, Likijos srityje, tokiam miestelį gyvenvietė Oinoada, tai buvo antikos laiko, nu, irgi daugiausiai 20 amžiuje rado didžiulį įrašą apie 200, netgi 300 kvadratinių metrų Epikūro išminties. Epikūro teksto žinomo ir nežinomo. Tai irgi ir iki šiol ten tos fragmentus ieško, renka ir spausdina. Atsiranda naujas bronzinės, tarkim, skulptūros, ne taip seniai, irgi 21 amžiuje, Italija buvo ištrauktos iš jūros gilmių. O jų labai mažai apskritai. Mums atrodo, kad antikos meno yra daug ir pilni muziejai, bet tai paprastai romėnų kopijos. Pirmojo, antrojo amžiaus po Kristaus romėnų marmuro kopijos, o graikų tie bronziniai originalai, bronzinės skulptūros jų labai mažai. Jau, tikrai dviejų rankų pirštų pakaktų suskaičiuoti. Iš tai atsiranda kažkas nauja. Ta pati Platono akademija, kurią minėjo. Tai bet po to, kai pirmam amžiuje prieš Kristo Sulos kariuomenė ją suniokė, tai ten jau tie akademikai nebegrįžo, išsibarstė po pasaulį. Ir instituciškai tradicija, kuri ten gyvavo nuo 4 amžiaus pradžios, nuo paties Platono, taip nutrūko. Bet tik dabar, visai dabar, 21 amžiuje, ten dabar vyksta tokie intensyvūs kasinėjimai ir nauji ten kažkokie ir artefaktai randi, ir muziejus randami, ir muziejus atsirado, taip pat Aristotelio Likėjoje. Tai irgi visai tik dabar kažkas vyksta. Partinonas Atėno Akropolio, ne, čia garsiausia, ko gero visų laikų antikinė šventikla. Tai ten irgi labai suintensyvėjo darbai ir vis daugiau restauracijų, rekonstrukcijų vyksta. Ir vis drąsiau graikai svarsto, nu, kad čia ne visai kaip valdovo rūmai Vilniuje, ne, ten ex nihilo beveik atkūrėmiai, bet irgi svarsto vis daugiau drąsiau mėginti nu, kažką rekonstruoti, gerai pažymėti, kuri dalis čia autentiška, kuri nauja. Bet žodžiu, jei tai irgi tą materialo palikimą ir materialius pėdsakus, nu, nori vis tokius aiškesnius, akivaizdesnius padaryti. Nu, ir daugiau galų galia tas pas net turizmas, ar ne, nuo ko pradėjo vis daugiau ir daugiau žmonių keliauja ir Graikiją, ir lanko muziejus, ir ten kažką supranta, kažką paskaito, dar labiau susidomė, žodžiu, tas tiesioginis kontaktas su Graikijos pasauliu ir su tuo pačiu graikiškojo palikimo Turkija. Jis vis intensyvėja. Tai kaip sakiau, viena vertus, ar ne? Viena vertus, ir galų galia tie pats tyrėjai, jį žinokit, jį vis daugiau, tai antikos tyrėjai jų gausų Europoje prikurta, priformuota, prigaminta per amžius ir jų vis tebėra daug, ir žmonių, kurie geba gerai skaityti tekstus, ir žodynus, ir visą beribę ten aparatą mokslo susijęs tais tekstais. Žodžiu, tas žinojimas apie antiką irgi tas specialus, jis darosi vis toks įdomesnis, vis gilesnis, vis tikslesnis. Tai čia tarsi toks neišsinamas lobis. Tai lobis neišsinamas ir tai ir medžiagos nuo jos atsiranda ir pas tas tyrinėjimo laukas jis
Taip išeina, kad iš tiesų, kuo daugiau jis nu, išdirbtas, apdirbtas, supurentas, tuo ten vis didesnė tikimybė kažką įdomaus dar surasti. Ir sustoti kol kas nesiruošia. Nei archeologai, nei vertėjai, nei tyrėjai. Antikos. Bet sakė, kita vertus. Tai va, tai bet aš ir sakiau, kad primintam, kad turi būti kažkoks kita vertus. Tai, o kita vertus čia turbūt bus ir keletas, kita vertus. Čia beje graikų kalbai pačiai būdinga, yra žmonių, kurie mano, kad tai kažkaip su mąstymo struktūra susiję. Graikų kalboje yra tokios dalelytės men, de. Ir beveik kiekvienam sakinį įprasta pasakyti men, tai reiškia kita vertus. Na, bet kita vertus tai toks griozdiškas skamba. Tai tu pradėjai kalbėti, iš karto sakai men. Tai dėl viso pikto tu rezervuoji, kad gali būti de. Pratesti de, taip. O tada kita, taip sakyti, nuo de. Kartais nėra to de. Būna tai, kad pasimėtė, bet apskritai taip kalbėti vieną vertus, kitą vertus. Taip, tai būtent toks kažkoks mąstymas. Taip, kažkoks tas visiškai jau ir kalboj taip įformintas svarstymas, kad negalima taip sakyti. Tu visada turi pažiūrėti, kad bus alternatyva, alternatyvus žvilgsnis. Kažkoks dialogas vidinis tada. Ir išeina, kad taip, tu visada svarstai, taip kalbėdamas tu svarstai. Čia toks yra, gal prieisim, bet yra toks Platono vieno dialogo apibrėžimas. Kad mąstymas tai yra vidinis pokalbis su savimi. Būtent mąstymas yra vidinis pokalbis, kai svarstai. Būtent viena vertus, kita vertus. Tai būtent tas kita vertus. Čia irgi nuo tokių labai paviršutiniškų formalių dalykų galima pradėti, kad nu, vis mažiau iš ties lotynų, graikų kalbos mokyklose mokomose, vis mažiau antikos istorijos mokyklose Lietuvoje, tai kažkaip ir iš vis, man atrodo, net jeigu lyginsime su kitomis Europos šalimis, ir tų kalbų labai mažai, ir antikos istorijos programose labai mažai, nors pasitaiko mokytojų entuziastų ar tokių rezistentų, kurie vis tiek randa kažkas senus vadovėlius ir daugiau vaikams papasakoja, bet šiaip aš keletą metų dėsčiau antikos istoriją ir man teko labai nusivilti, kai pamačiau, kad nu, ateina studentai istoriją studijuoti, bet jie nežino ten nieko apie tos pūnus, pūnų karus, apie Periklį niekada nėra girdėję, nežino, kas yra graikų karai su persai, žodžiu, tokių nu, pačių paprasčiausių dalykų, kurį kadais ir ilgai sudarė tarsi apskritai tokį nu, išsilavinimą europinį pagrindą. Tai kodėl taip atsitiko? Kodėl? Jau sakot, jau svarstysim, ar ne, priežastis šitokio to šaknų nykimo, to šaknų, bet čia net įsikyčiau, kad čia vat, visą tai būtent jau šaknų likimas. Sakau, kad tai gyvena kažkais kitais pavidelais galbūt. Galbūt žmonės daugiau vat, tiesiog lankydami tas vietas arba muziejose, galbūt skaitydami veikalus ir filosofų ir kultūros teoretikų, kurie savo ruoštų jo vis dėlto suformuoti antikos kultūros. Negalima sakyti, kad čia nėra vienintelis, ko gero, šaltinis, ar ne, nėra vienintelis kelias iš antikos į dabartinį žmonių civilizaciją ar protus. Jo labiau, prisiminsim, kad iš tiesų nu, ne visada čia mes dabar su 19 amžiumi, ko gero, lyginam padėti šio laikinį, ne, kurie atrodo taip, kaip sakėm, kad mažai kalbų, mažai antikos istorijos, bet Europos, vėlgi, Europos kultūros istorija buvo labai įvairių laikotarpių, nu, kad nebūtų taip liūdna prisiminkim, kad iki 13 amžiaus Aristotelio net lotiniško neskaitė, o Platono iki 15 amžiaus neskaitė. Ir va štai žiūrėkit, kokie protingi, nes europiečiai vis tiek išauga. Žodžiu, nu, tai gal čia nėra vienintelis, toks vienintelis būdas visai materialiai domėtis tik šitais dalykais. Nu, tam tikras kažkoks noras ir suprantamas iš dalies atsinaujantį, galbūt ne visada tie patys mokslai ar jo atstovai, ta visa sistema geba parodyti, o ką mes šiandien darysim su Platono Aristotelio tekstas, jų prisiskaiti, nors man atrodo, kad nu, lengva būtų tarsi parodyti ir pasakyti, kokia iš tų tekstų ir to žinojimo būtų nauda. Bet galbūt kažkokie dalykai vadovėliuose tapo tokie tarsi negyvi, nekalbantis, neuždegantis. Bet mes galbūt galim kalbėti ne tik apie kažkokį medžiaginį palikimą, bet ir apie dvasinį palikimą. Tai štai, bet man atrodo, čia su to pačiu klausimu jūsų susienu ir su mano svarstymu apie tai, ką mes su tais tekstais galėtume daryti. Nu, man atrodo, kad man akivaizdu, kad mes labai daug galėtume rasti savo įvairiaus peno tose tekstuose. Ne, mąstymo peno, intelektualinio peno, nes jeigu kalbėsim taip bendriau, ne, apie bendriausius dalykus, kurie galbūt galėjo būti perduodami kartais be konkrečių tekstų ir
be konkrečių kalbų žinojimo, bet įvairiais kitais intelektualiniais, kultūriniais keliais galėjo gyvuoti Europos civilizacijos erdvėje. Tai aš gal išskirčiau tokius du bendresnius dalykus. Čia galima prisiminti ir Aristotelio, du gal garsiausios veiklos, kuo jie prasideda. Vienas metafizika, kuris prasideda nuo teiginio, kad visi žmonės siekia žinoti, tai yra žinojimo siekis, o kitas Nikomacho etika, kuri prasideda teiginio apie tai, kad visi siekia gėrio. Tai štai, siekti gėrio, siekti žinojimo. Na, pats, tiesą sakant, pats šitie postulatai ne visada galbūt. Šiandien ne visiems yra akivaizdot. O kai Aristotelis taip sako, beje, jis teigia ne kokį nors tokį egzotinį ar ezoterinį filosofinį tiesą, jis kaip tik sako, kad tai yra nu, bendra žmonių nuomonė. Bendra žmonių nuomonė. Tai va dabar, jeigu mes vis dėlto nu, turėtume omeny tokios orientyrus kaip gėrio siekis, nu, apie tai kartais kalbama, apie bendrą gėrį, apie visuomenės gėrį, vis dėlto gėris nėra visai pamirštas. Tai jeigu mes svarstytume, kaip siekti gėrio ir kas yra gėris ir kiek kiekvienas individualiai savo gyvenime gali siekti gėrio, ir jeigu kalbėtume apie asmens atsiskleidimą, apie siekį laimės, šitas tikrai nepamirštas teiginys, o apie laimę tikrai šalia to gėrio daug kalbėjo ir Aristotelis, kiti graikų filosofai. Tai čia akivaizdu, kad mes nu, labai daug turėtume medžiagos skaitydami Aristotelio. Svarstydami apie tai, kas yra gėris, kas yra laimė, kas yra asmeninė laimė, kaip jį susijęsi su sociumo visuomenės laimė ir apskritai su to, kad mes įsivaizduojam žmogaus vietą ir tai polinė visuomenė ir apskritai plačiau pasaulyje. Tai vat, jeigu kalbam apie gėrį ir apie etiką, tai man atrodo, kaip tik tie antikos mąstytojų svarstymai, kuri atspindi ir visą kultūros dvasę, apie tai, kad kaip žmogus, kokiu būdu žmogus turėtų laimės ir gėrio siekti. Ir labai būdingas šitiems svarstymas vienas dalykas, kuris dažnai, man atrodo, linkis dabar nunykti, tai yra toks įsitikinimas ir teiginys, kad žmogų reikia formuoti, arba kad žmogus pats turi save formuoti, kad būtų laimingas. Nes dabar mes dažnai girdim, kartais atrodo, kad tik tai ir girdim, kad vat, aš esu laimingas, būdamas toks, koks esu, arba aš esu laiminga tokia, kokia aš esu. Ir nereikia manęs kaip nors numiginti, man kokį nors čia nepilną vertiškumą primesti. Tai šiais laikais nuomonių formuotojai. Čia toks jau taip, naujas reiškinys. Taip, čia daugas reiškinys. Bet vat, aš noriu pabaigti dar kalbėdama apie tai, kad tokia antikinė samprata, čia galima, man atrodo, apie bendrinį kalbėti, graikų kultūrai, 6, 5, 4 amžiui ir vėliau, iš tiesų, ir vėliau būdinga, tai kad žmogus, nu toks, kuris yra vertingas ir tokiu nori būti laisvės pilietis, jis turi būti paideomenas, jis turi patirti paideją, ugdymą, jis turi būti suformuotas. Vat laisvas žmogus tai ne tas žmogus, kuris ganosi kur nori ir daro ką nori, bet tai būtent tas žmogus, kuris savo gali leisti paideją, kuris yra formuojamas, kuris yra kultivuojamas. Ir tas jo formavimas ar kultivavimas, jis prasideda nu, ir susideda visų pirma iš tokio etinio, moralinio ugdymo. Ir čia tos garsusios dorybės, dorybių kanonas, ten gali būti kanonas, jisgi nėra labai griežtas, ten gali būti 4 dorybės, gali būti 5, gali būti truputį ten kitaip jos vardžiamas. Bet va, tos dorybės tai yra svarbiausias savybės, kurias nu, ir visuomenė, ir mokytoja, ir pats žmogus savyje labai turi pasistengti išsiugdyti, kad jis būtų tas paideumenas. Nu, išugdytas, orus žmogus ir tik toks gali svajoti apie kažkokį nusisekusį ir laimingą gyvenimą. Kokios tos dorybės? Tai tos dorybės, nu, jeigu kanonas toks siauriausias ir esminis, nu, taip, dabar vat, tas neįsivaizduojama būtų kokiam nors graikų, kad mes, tarkim, kad nors čia dabar rasime žmogų nežinantį apie tas ne, 4 dorybės. Tai yra protingumas ir tai yra tokia vadovaujanti ir esminė dorybė. Protingumas, nuosaikumas arba santūrumas, tai
Irgi labai svarbi asistencija, vice karalienė visų dorybių, nes jis susijęsi su mato, seiko, tos gražios formos ir būtent pačia tą ugdymo irgi. Ugdymo formos, formavimo savoka, drąsa, narsa, tai vis, aišku, labai susiję ir su graikų to gyvenimo pobūdžiu, kai daug polių ir reikia kariauti, čia turime omenyje ir pilietinį kario narsą, drąsa, bet drąsa ne tik, tai yra kario drąsa, drąsa gebant laikytis savo įsitikinimo. Jeigu tu kitaip įsivaizduoji, kas yra teisinga, toks yra drąsus Sokrato dialogų, Platono dialogų Sokratas, kuris sako, kad suprantu, kad piliečiai, dauguma, tarkim, polio, tikisi iš manęs kažko kito, bet man svarbesnė ištikimybė tiesos balsui, tai jis ramiai ir nedrebėdamas vienas prieš didelį susirinkimą, gali ginti savo poziciją. Tai, žodžiu, tokia narsa ir tokia drąsa, taip pat turime omenyje, yra, aišku, teisingumas. Ir teisingumas, kuris Platonas ne pirmas, bet valstybėje labai gražiai Platono valstybė. Beje, Platono valstybė graikiškai vadinama politeja. Tai iš tiesų tai yra polio santvarka. Tas lietuviškas pavadinimas gali šiek tiek klaidinti. Tai būtent tarsi polio santvarka, bet polio santvarka svarstama taip aiškina dialogo to protagonistas Sokratas, kodėl kalba apie visą polį valstybį, todėl, kad čia didesnis mastelis, o iš tiesų tai jis nori sužinoti, kas yra teisingumas. Šiaip reikėtų kalbėti apie sielą, bet kadangi paprasčiau kalbėti apie kažkokį stambesnį dalyką, tai kalbėsim, sako jis, apie valstybę. Tokia taip tarp izomorfiška, ta pati tarsi, ta pati sandora, struktūra yra ir sielo, ir tame polėje. Tai polytėje tai yra santvarka. O sieloje ta santvarka, kaip dialogo tam Sokrato vadovaujama pašnekovai išsiaiškina, tai yra kaip tik santykis pagrindinio sielos tarsi prado, pagrindinio prado yra protingasis, yra geidžiantysis, tas su hedonistiniais įvairiais poreikiais susijęs. Ir yra toks umusis, aistringasis, su ambicijomis, taip pat politinėmis ambicijomis susijęs pradas. Ir kiekvienas iš jų tų trijų gali, turi, tai šeimininkas, aišku, klausimas, kas dar kažkas be tų prado, tai iš tiesų tas protingasis žmogus yra tarsi ir atstovas žmoguje. Jis, sakoma, dialogė yra pats mažiausias, tas hedonistinis pradas daugia galvės ir didžiulis savame suprantoma. Tas narsusis pradas, jis nėra toks blogas kaip liūtas, jis gali ir turi būti sąjungininkas proto, jis turi tramdyti tą įdonysinį. Taip, o tas protingasis pradas, taip, tai yra tas mažas vidinis žmogus, kuris turi sugebėti tas vidinis žvėris sutramdyti ir padaryti, kas atrodo bet neįmanoma, bet kažkokia draugiška tarpusavė sugyvenančia teikia visuomenė. Taip, tai bus vidinė valstybė ir teisingumas, būtent tai, kas apjungia visus tos pradus, kai teisingai kiekvienas supranta, kur kino paskirtis. Kiekvieno paskirtis. Tai protas tai to protingojo prato, protingumas jo dorybė, narsa tinkamai išugdyti ar prižiūrimą irgi proto yra to liūtiško prado ambicijų ir aistrų tokių visuomeninių, politinių. O nuosaikumas arba santūrumas yra tos čia besocės hidros, jeigu jie išauklėta tinkamai dorybė. Tai šitos pagrindinės keturios dorybės. Sako, dar penktą pridėdavo. Ar galėtų būti dievo baimingumas, beje, Platono dialogus su Sokrato pozicija labai siejamas dievo baimingumas, pagarbumas, čia pagarbus santykis su dievais, su to, kas žmogui, graikui, kiekvienam graikui yra aukščiau, svarbiau. Taigi labai svarbu, kalbant ir apie gėrio sampratą, kad štai ten Platonas, Aristotelis, kiti mums žinome svarbus antikos mąstytojai, ir apskritai antikos mąstytojai sunku surasti kitą, jei vis dėlto žmogus su jo dorybėmis ten ugdytinom ir gėrio įsivaizduoja kaip
pasaulio dalį, dalyvį, bet pasaulį, kuriame yra nu, būtybė ir tikrovė pranašesnė už žmogų. Vienas iš žmogaus tikslų – siekti, nu, panašėti, kiek įmano priartėti prie tikrovės, kurie yra pranašesnė už žmogiškąją tikrovę. Nu, Platono dialogose tokia gana paradoksali atrodo, atsiranda formulė, vėliau ir krikščionys labai ją pamėgo, perėmė ir plėtoja, kad žmogaus filosofo, nu, filosofas tas geriausias žmogus, kuris labiausiai kultivuoja protingai protą, prada savo sielas, jo tikslas yra panašėti į Dievą. Nu, dabar pasakytume, kad filosofijos tikslas panašėti į Dievą. Bet tai tepa įprasta, beje, vėliau gerokai, vėliau pirmam amžiuje po Kristaus ir paskui penktam, šeštam amžiuje po Kristaus Aleksandrija ir krikščionys mąstytojai ir vėliau renesanso platonikai vakaruose, nu, visai rimtai svarstė, ką tai galėtų reikšti. Tai žmogaus panašėjimas į aukštesnį tikrovį, jau įvairiai gali svarstyti, kas tai yra. Ir dar tam buvo pasakyta, kad kas padaro panašo, jau šitą pasakė Platonas, jo personažas, dialogose Sokratas, sakė, kad labiausiai Dievą panašė protingas ir teisingas žmogus. Arba teisingas ir Dievo baimingas, bet jeigu jis ir protingas. Protas čia labai svarbu, bet ir teisingumas, o čia sunkiau suprasti, kodėl teisingumas. Nu, tada kalbama taip ir apie Dievą, ten krikščionio vienaip, ne krikščionio graiko kitaip, nu, bet kad tas Dievas yra teisingas. Tas teisingumas irgi susijęs su tokia darnos, teisingų pradų, balansų ir harmonijos samprata. Tai todėl ta siela į tokia sudėtinė, nėra monolitinė, nėra tik protas, kuris protauja ir tiek. Nu, šiaip idealių atveju tai būtent gebėjimas skirtingus pradus suderinti. Tai štai, jeigu kalbam dabar vėl, ar ne, apie tavo ta šaknis labai iš tiesų tokia ryški ir svarbi etinio mąstymo lauke, samprata žmogaus ugdymo. Aristotelio etikoje aiškiai pasakyta, kad dorybė tai tam tikra išsiugdyta būsina, galima sakyti, graikiškai heksis, latiniškai habitus, tam tikra būsina išsiugdyta. Nu, mums dabar, galbūt, kaip sakau, įgūdis. Taip, kažkoks gebėjimas veikti tam tikrose situacijose, taip, kaip turėtų veikti žmogus narsus, jeigu čia, tarkim, karo padėtys, ar reikia drąsiai pasakyti pilietinį nuomonį, arba nuosaikiai santūriai, jeigu daug gundimų, kuri gali ten vesti iš kelio ir teisingai, jeigu kalbam apie kažkokį pasidalymą, galbūt, tarkim, gyrybę. Mums dar paprasčiau suprasti tai pagal analogiją su kūno lavinimo, bet čia irgi neatsitiktinis dalykas, nes ir kūną graikai didžiavosi to, kad jį pirmiai pradėjo, va žiūrėkit, tokį didas rašo, ten rytiečiai, jį todėl ir niekada nenusivilka drabužių, nes nu, jį tokie išglebė, fiziškai nėra pasitempė. O štai graikai pradėjo panašiai ir kūną ugdyti. Vat kaip kūną mes matom tą graikų apoloniškai tokie gražo, bet panašiai labai reikia įsivaizduoti, panašiai išugdyta ir ta vidinė figūra. Čia beje, palyginime su skulptūra, ne tai, kad man dabar atėjo į galvą, o yra irgi dar vienas labai gražus ir garsus Plotino, ne Platono, bet Plotino. Plotinos autorius jau trečio amžiaus po Kristaus, bet labai įdomus, labai gilus, labai svarbus mąstytojas, beje, jo tekstai irgi labiau žinomi tapo ir labiau tyrimų tik 20 amžiaus antroje pusėje ir dabar labai daug yra Plotino tyrėjų, tai toks laukas dar, nu, dar atveras ir dar laukintis išvalgių komentatorių ir tyrėjų. Tai Plotinas save pats laikė viso labo Platono komentuotojų, aiškintojų. Nu, bet labai įdomiai išvalgiai ir originaliai jis tyrinėja Platoną. Tai štai remdamasis Platono tekstas, jis savo veikale apie grožį ir sako, kad grožį patirti, regėti, nu, suprasti, kas yra grožis, gali tik žmogus pats tapęs gražus, viduje gražus. Nu, tik siela savo gražią matantis žmogus gali pamatyti ir suprasti, kas yra tas dieviškasis grožis, nu, absoliutus grožis. O ir sako, tu mėgink tą grožį, nu, pradedamas nuo akivaizdžių atveju kažkaip viduje išvelgti, tai irgi
Platono po to gerai aprašytas kelias, tas skalia laiptai grožio nuo paprastaus akivaizdaus kūninio iki akimis nepatiriamo grožio. Ir sako Plotinas, jeigu dangi pamatysi savo sielos tokius gražius, daryk kaip skulptorius, kuris nori sukurti gražią figūrą, gražią skulptūrą. Skelk kur per daug, ten lygink kur nelygų, nušvies kur tamsu. Nu, žodžiu, labai taip gražiai vaizdžiai aprašo tą vidinio skulptavimo, vidinį gražiaus tos skulptūros kūrimo darbą. Ir kaip pamatysi, va štai, švytė dorybės, jie kalba irgi apie santūrumą. Kai pamatysi, kad su švyto santūrumas, va, vadinasi, dabar tu žinai, kas yra grožė. Žodžiu, va taip įsivaizduoti žmogaus, laisvo žmogaus, žmogus, kuris laisvas ir gali save ugdyti, nes jeigu jis nelaisvas, jis turi nu, prekiauti, verslauti, gaminti. Čia beje, aišku, požiūris tų pačių laisvų graikų į rankų darbų besiverčiančius žmonės mums dabar nelabai patiktų, nes laisvi žmonės, tie, kurie turi scholė, kuri gali kultivuoti savo sielos dorybės. Turi tam laiko ir turi galimybę. Taip. Scholė, dabar mes sakom, scholė tai tas pats žodis, iš kurio atsirado žodis. Tam, šulė, skul ir visi šitie žodžiai. Ir vaikai nėra labai laimingi, nesijaučia laisvi, ar ne, eidami mokytis, bet iš tiesų tai yra laisvų žmonių laimėjimas, nes tu ne krautuvė, ne fabrike, ten kur dar 19 amžiuje, ne, vaikams dažnai teko dirbti nuo mažens, o tu kaip laisvas žmogus gali eiti ir mokytis. Tik tas galbūt nu, to moralinio etinio, to dorybių ugdymo dalis mokyklos programos atrodo gerokai apleista. Ir tai, kas dominuoja šūkis, I'm fine, man gerai taip, kaip aš dabar esu, ir to aš dabar didžiuosiu. Tai skamba labai, nu tokių žodžių ta šaknis džiūna. Tai kalbėjom apie tai, kad iš esmės etika ir estetika yra labai giliai susijusios tarpusavyje, ar ne? Labai giliai susijusios, iš tiesų ir sunku. Grožis ir gėris. Ir sunku gėris, labai buvo ir va, tas pats Plotinas, kurį aš čia minėjau, jis savo veikalo pabaigo ir sako, kad ten kažkur šalia, vat kaip tu taip jau savo gražią sielą pamatai ir iš vis pradės suprasti, kas yra tas grožis, pakilis į mąstymą, ten kažkur yra ir gėris. Nu, galbūt gėris pirma, o grožis tai tarsi jo priengis. Pats jis taip svarsta. Nu, bet kuriuo atveju ten yra šalia. Paskui jis atskirai rašo kitą veikalą, gana greitai apie gėrį, apie tai, kaip kilama prie gėrio. Nu, graikų kalboje iš tiesų yra žodis kalion, arba tokalius, grožis, kuris nusako ir grožį, ir puikumą, prakilnumą, nu, tas būdvardis gražus, ir perteikėt į kitas kalbas būna sunku pasirinkti, ar čia ir apie grožį, ir estetinį grožį kalbama, ar labiau turimas omeny tas prakilnumo, taurumo nu, momentas. Mėgstama kalbėti, kai prisiminam antiką, kad tai turi Kaliko gatvės idealą, bet jis dabar irgi sakė, tai ir kūnas, ir siela. Viena vertus, tai yra nu, toks schematinimas, ne visai pagrįstas, nes žodis kalioka gatė ar kalioskių gatos graikų kalboje reiškia, nu, būtent ir puikus, ir geras. Šitas toks pleonasmas. Ir visą labą tai nusako, nu, visapusiškai puikus žmogus, tiesiog labai geras žmogus. Ir paprastai, tiesą sakant, toks apibūdinimas taikomas būtent elitui. Kalioka gatoj, tai vat elitas tie išugdyti žmonės. Ir savame tą samprotą nenumato tokio, nu, tokios harmonijos balanso tarp gražaus kūno ir kilnios geros sielos. Tai ir galime sakyti, kad žmonės buvo skirstomi būtent per tą išugdyti jie ar neišugdyti, o ne per socialinės skirtis, kaip šiandien mes įsivaizduotume, politinės, nu, politinė jau kaip antrinė šiuo atveju būtų. Nu, yra tokio pasakojimo, kad žemdirbys perskaitys Platoną vieną veikalą, ten perdavė savo lauką ir iškeliavo mokytis filosofijos. Tai paskui, jeigu ten visi išsiugda, jis
jis tampa toks paįdomėnas. Bet praktiškai be abejo buvo sunkiau žmonėms, kurie neturėjo galimybės finansinės, neturėjo vergų būti išugdytiams. Iš tiesų, nu, toks socialinės pavildas, socialinė priklausomybė iš ties daug lėmė. Ir mes galim kalbėti apie tos gražius skulptūriškai ir išorėj, vidum gražius senosios graikijos žmonės, bet tai buvo, aišku, gana luminė visuomenė. Ir taip, ir akivaizdu, kad tai yra labiau kaip socialinis tikras, idealas. Ar tam tikras būtent tos idealus ir religinės sluoksnės. Todėl yra apstų kritikų, sakančių, kad taigi čia tik ten elito parašyta literatūra, pažiūrėkit, kad visą tai stovi ant vergų darbo pamato ir moterų nėra tame politinėme gyvenime. Nu, ir negalima sakyti, kad tai netiesa. Tai žodžiu, ta graikiška laisvė samprata, jinai gana ribota. Net nepaisant to, kad visur aplinkui pasaulyje, jeigu prisiminsime Hegelį, tos laisvės apskritai nebuvo. Čia būtent graikai apskritai atveria tą langelį į laisvę, taip? To riboto politinio sluoksnio, ta demokratinė graikų santvarka, iš tiesų tiesioginės demokratijos, tie piliečiai kariai, priklausantis tai politinė bendruomenė, jie iš ties kaip ko gero, kaip niekur gali jaustis. Tai ko reikėjo, kad būtum tuo demos, tuo piliečiu? Kad būtum tuo piliečiu, priklausome ir kino polio. Apie Atenas mes daugiau žinom, paprastai reikėjo, dažniausiai, šiaip sunku buvo tapti Ateno piliečio, turinčių teisę eiti susirinkimą ir priimti sprendimus arba posėdžiauti teisme ir šiaip kitaip dalyvauti tame polinėme pilietinėme valdyme. Dažniausiai reikėjo būti gimusiam Atenose ir turėti abu tėvus laisvusius atiniečius. Taip, laisvus atiniečius ir būtent atiniečius. Ir labai buvo sunku gauti teisę pilietinę, o buvo tokie laikai, laikotarpiai, tarkim, Periklio valdymo laikais, čia šiaip aukso amžius Atenų gyvenimo kultūrinio, kada ir Partenonas iškyla, bet viskas baigėsi karu su Spartais sąjungininkais ir tada nemažai atiniečių neteko pilietybės, kai irgi vėl buvo peržiūrėtas jo bylos. Kita vertus, kelis kartus taip inkorporai, kolektyviškai, ta teisė pilietinė buvo suteikta kito polio piliečiams, už tai, kad jie palaikė Platajų visam poliui, tūkstančiai ten gyventojų, jie visi gavo pilietinį teisę už tai, kad, jeigu dabar takim ukrainiečiai, ne, lietuviams, už tai, kad jiems tam bairaktarą padovanoja, dabar imtų ir suteiktų pilietinės teisės. Taip pasielgė atiniečiai su platajiečiais. Du kartus per visą istoriją, kaip ištikimiems sąjungininkams, mažam greitimam poliui. Tai čia vienintelis toks atvejis. Du kartus per istoriją taip atsitiko. Taip, tai gana toks unikalus atvejis. O šiaip gauti Atenose pilietybė buvo sunku. Čia buvo privilegija, jie didžiavosi atiniečiai to, kad jie yra Ateno polio žmonės. Ir su to buvo susidėjau, kas ir dalyvavė susirinkime ir teismuose, ir negi dalyvavimas sporto varžybose. Irgi tik laisvėjai. Panatinajusi tik laisvėjai ir tik Ateno piliečiai, nes buvo, va, to ir buvo ypatingas tos šventės Olimpija, ne apie kurias kalbam, bet be Olimpijos ten dar buvo Nimėjo šventės ir Delfuose, kur galėjo skirtingų polių, tai vadinamas panheleninės šventės. Bet jos buvo todėl ypatingos, kad ne tik vieno ar kito polio, bet visi graikai, būtent todėl, visų graikų šventės. O šiaip graikams būdingas toks partikuliarizmas. Ir kai mes kalbam apie senovės graikus, mes dažniausiai kalbam apie Atenos ir atiniečius. Bet ir santvarkos buvo ganytinai skirtingos. Ir visur buvo tokia demokratija, tokia tiesioginė demokratija, kaip Atenose. Nu, tiesiog, sakant, vargu, ar kitose poliuose tokios ir nebuvo. Ir pačiuose Atenose irgi keitėsi reikalai ir penkto amžiaus Ateno demokracija buvo tokia demokratiškesnė, galbūt radikalesnė, negu ten ketvirtojo amžiaus demokratija. Čia irgi reikia žiūrėti, kaip jį keitėsi. Bet mes žinome, kad, tarkim, Aristotelis demokratijos nelaikė pačią geriausią santvarką.
Tai nebūtinai ir Platonas turėjo labai daug kritikos demokratijoje. Būtent dėl to, kad nu, tai akivaizdu, kad hoj polioj, ne, kad ir kokie ten būtų išugdyti, nu, tai hoj polioj laisvėje toli gražu nėra taip išugdyti ir tokie išmintingi, taip išsiugdyti protingumą, nuosaikumą ir teisingumo dorybės, kaip dėlėtų. Tai atrodytų ir taip atrodė štai, filosofų daugumai. Nereikia idealizuoti senovės graikų demokratijos. Nu, mes galime idealizuoti, bet mąstytojai antikos arba kitai vertos toks nu, kritikas kaip Aristofanas, ne komedijose, irgi šaiposi iš jos, kaip ir dabar ten dviračių žinių laida, ne panašiai. Nu, tikrai randa, kad tai toli gražu, kaip ir apie dabartinį demokratiją sakoma, tai toli gražu nėra nepriekaištingai puikus būdas. Bet išeitų, kad mūsų ir graikų demokratijos sampratos yra labai skirtingos. Nu, bent jau gerokai skirtingai. Nes pas gerokai... nereikia piliečių ugdytis taip. Tam, kad būtum rinkėjas. Ir mums nereikia ugdytis, kad būtų piliečius galėjų nesiugdyti, tai tiesiog nu, tai žiūrėta neįgimai, bet aišku, galėjo nesiugdyti ir graikų piliečiai. Filosofai tokius niekintų, tarkim, filosofai skiriasi to, kad jie labai stengiasi ugdytis, nes filosofija, tiesą sakant, Platono mokykloje ir visose mokyklose, ir visais amžiais prasideda graikų kultūrai nuo etinio ugdymosi. Pirma, turi ugdytis etinius dorybės, tada jau perėti prie įvairių proto ugdymosi. Laipsnio. Ir netgi ten, tekstų skaitimo programa tai buvo sudėliota. Pradėtum nuo tokių Platono tekstų, kurie padeda ugdytis nu, moralinės dorybės, sielos dorybės. Tada tu skaitai jau tekstus, kurie tave veda prie logikos mokslo, tada apie pasaulį, fizikos, galiausiai apie aukščiausią tikrovę, ten, teologiją. Bet pradėti būtinai reikėjo nuo moralinio tobulėjimo. O dauguma piliečių nu, daugiau ar mažiau ne, gebėdavo ugdytis moraliai, bet ta graikų demokratija nuo mūsiškai skiriasi to, kad piliečiai išties tiesiogiai visi dalyvavo polį, būtent graikio. Vėl romėnai nieko panašaus neturė. Būtent graikai tokių demokratijų kaip Atenose, jie tiesiogiai dalyvavo susirinkimuose fiziškai. Jie nebūtinai labai bijo norėjo ten eiti, nes reikėjo palikti savo ūkį ir darbus, jie pradėjo gauti atlygį už pilietinį darbą, kaip tik Periklio laikai pradėjo gauti atlygį už posėdžiavimą teismuose. Taip, už, ir todėl irgi tai vaizduoja Aristofanas. Ateido visi, kiek dar sakytum, pensininkai tam, kurie neturi ką veikti, bet nu, kažkokį pašalpą gauna, jeigu tai eina į teismą, posėdžiavimas. Ir teismai Atenos irgi daug ką sprendė. Tai buvo irgi to politinio viso mechanizmo svarbi dalis. Ir ten tiesiog posėdžiavo piliečiai. Ir kurie priimdavo sprendimus. Va dabar mums nepatiktų koks nors politinės veikėjas ir kažkas jį galėtų patraukti į teismą ir kelių šimtų piliečių kolegija. Kaip prisiekusiai iš tiesų, jį duodavo beje priesiekį iš tiesų, prisiekusiai, bet jokio profesionalaus atstovavimo advokato ar prokuroro kaltintojo nebuvo, čia kaltintojas kaltino savo vardu. Jis mane pakvietė į teismą, jis sakot kaltinamąją kalbą, aš sakau apologiją, ginuosi, ir prisiekusi keli šimtai dažniausiai, čia pat išklausė mūsų kalbas ir įvertinė, kiek įtaigiai jūs pakalbėjote ir kaip man pavyko apsiginti. Čia labai svarbu retorika, kurio žodis. Būtent, ir taip pat susirinkime, kur susirinka piliečiai. Vienas ar kitas, va, demagogas potencialus, tai yra va, tos demo politinės tautos lyderės, sako kalbą ir vėl, jūs norit pasilyti vieną mums strateginį viziją, arba tam, jūs, tarkim, raginat mus teikti ginklus Ukrainai, ar aš sakiau, kad mes neturėtume padėti, o turėtume iškoti, sakim, su Putino taikos, ar ne, ir mes kiekvieną pasakom po kalbą, nu, aišku, mes kaip moteris negalėjom to tikėtis, bet vyrai panašiai galėjo, ir auditorija vertina, tiesiog susirinkusi, tiesiog klausė mūsų
kalbų nu, įteigumą pasveria. Todėl būtent kalbėjimas, kalbėjimas visur, kalba, kalbėjimas ir gebėjimas argumentuoti. Tai gali būti labai rimti argumentai, ne, gali būti nu, galbūt ir tik taip sofistiškai skambos įteigos, regimai, taip ir visas emocinis poveikis. Visi tai toje kultūroje buvo nepaprastai. Bet jūs liktai užsiminėt, kad demagogas neturėjo to neigiamo, ar turėjo to neigiamo tokį? Galėjo ir neturėti, techniškai galėjo neturėti. Demagogas ir žmogus, kuris yra lyderis. Nors tai ten demagoras, demagorija, filosofai vėl galėjo būti kritiškesni ar griežtesni, kaip ir tos sofistinius argumentus jau mokėjo įvertinti kritiškai ir parodyti, kad jie yra nepagrįsti, o tikslas tik laimėti. Tik laimėti, neparodyti, kas yra teisinga, visi labai laimėti ginčia, visi labai tikinti pašnekovą, nesvarbu, tai teisinga. Tai sofistika. Ne. Taip, tu, taigi filosofų, tokių kaip Platono Sokrato akimis, tai yra manipuliaciniai argumentai. Bet šia prasme argumentavimas toks manipuliacinis, arba naudojamas tokių teiginių, kurie nebūtinai teisingi, bet gali mums padėti laimėti ginčią arba gerai pasirodyti tam tikroje auditorijoje, vis tiek antikinis palikimas, nes demagogija, retorika, sofistika irgi klistėjo 5 amžiuje ir Sokrato aplinkoje. Ar būta propagandos? Taip ir galima laikyti ir propagandą. Įvairius elementus, nu, tarkime, Alkibiadas, Sokrato beje irgi aplinkos žmogus ir mokinys, jis labai norėjo įtikinti demą, piliečius atėnų, būtinai įsitarpti, dalyvauti viename konflikte Sicilijoje ir norėjo jos nu, paraginti, būtinai surinkti laivyną. Ir tas žygis į Siciliją pasirodė labai pragaištingas atiniečiams ir galbūt todėl, bent jie tai buvo tikrai labai svarbus elementas pralaimėjimo, lėmės pralaimėjimo kare su Sparta Atėno ir visą netgi Atėno nuosmokę. Atėno polį, atidiečių polį. Nu, ir štai naudodamas savo charizmą, savo žavesį, savo iškalbą, Alkibiadas prieš oponentus laimėjo palaikymą susirinkime. Tai ta charizmatinė lyderystė tuo metu taip, charizmatinė lyderystė buvo labai svarbi tikrai, gal ir svarbesnė, galbūt ir dar svarbesnė. Kai dabar Zelenskiai sako tokias retoriškai dažnai labai irgi gražiai parašytas kalbas. Jis net lygina su Perikliu. Bet... Ir emocingas, nu, negaliu nelyginti jo su Perikliu, nes štai apie Periklį irgi kelios kalbos yra užrašytas tokį dydą, irgi sunku pasakyti, kiek jos visai autentiškai tikslas, bet galėtų būti gan artimos originalui. Ir mes turim, aišku, turėti omeny, kad nu, be paties teksto tokį sklandausiai tai gaus, svarbus ir atlikimas, emocija, gebėjimas pasakyti. Tai štai, va, tas, da, tai būtent dabartinės, tarkim, tokių lyderių kaip Zelenskis kalbėjimas, jis gali priminti tai, ką mes žinome ir iš teksto, ir iš pasakojimo apie poveikį geriausių atiniečių lyderio kalbėsina. O kaip graikai apskritai apibrėžtų politiką, kas tai yra? Ir kas nėra politika? Viešajame gyvenime turime. Nu, net ir nežinau, kaip jį dabar suprastų mūsų klausimą. Ne? Kaip jį suprastų mūsų klausimą, kas yra politika? Na, čia aš dalyvavimas... klausimo apie idiotus. Ne, dalyvavimas tų žmonių, kurie turi teisę dalyvauti politiniam gyvenime, nu, yra politinis gyvenimas. Kai Aristotelis sako, kad žmogus yra polinis, politinis gyvūnas, ar ne tas garsus jo apibrėžimas, zoon politiko. Na, mes galime sakyti, politinis gyvūnas ir tada sakyti, kad būtinai dalyvauja politinėme gyvenime, ar ne, bet nu, gal graikiškai veikia polinis gyvūnas, kad žmogus geriausiai gyveno polyje, nei vienas. Jis tiesa, sako, tam pat Niko Machoje, kad kažkaip žmogus visų pirma porinis gyvūnas, žmogui visų pirma būdinga gyventi poroje. O paskui polyje, nu, va, tai socialinis gyvūnas. Tai šia prasme, kiekvienas žmogus, tiesiog apie tos, kurie vergai, jie nėra tarsi subjektai svarstomi,
kalbant apie žmogaus. Bet ar būdavo galimybė vergui tapti laisvu? Čia romėnai, čia iš tiesų romėnai tą paleidimą vergų į laisvę taip instituciškai labai, labai išplitojo. O graikų pasaulyje nu, pagal testamentą buvo galima padovanoti vergų į laisvę, bet šiaip tai labiau buvo paplyti paleidimas vergo į laisvę, ten tada atleistinių vadinamos atsiranda. Institutas romėnų pasaulyje. Bet jie negalėdavo tapti piliečiais net tokiu atveju. Romėnai. Ai, romėnai, taip. Čia romėnų pasaulyje. O graikas? Graikas, nu, atinietis, vergas pagal prigimtį, ne? Nes piliečis atinasi turėjo būti gimęs ja, iš laisvų. O kalbant apie moteris, ten berods buvo manoma, kad moteris neturi sielos, ne? Nu, tokio man nėra atsakymą sutikti teiginį. Aristotelis buvo to kaltinamas. Ne, nėra, apie kad neturi sielos, man tikrai nėra atsakymą atsitikti. Nu, toks bendras įsitikinimas, kad moters siela ne tokia protinga, ne tokia tubula, tai toks gan giliai įsišaknyjas graikų mąstymė, tam tų filosofų graikų mąstymė, su kuriais susidarėm. Platono yra svarstymų apie tai, tarkim, kaip sielos, tam naujam gyvenimui pasirinka, ko būti ir tada nu, tokios nu, labiau nelaimingos ar nenusisekusios ar neteisingos sielos virsta moterimi. Arba jų sunkesnė dalia? Ne tiesiog manoma, kad moteris yra pasyvus gyvenimo, tas poros gyvenimo objektas, kaip tas neveiklusis, pasyvusis, ūkiškasis, pradas, turi menkiausią formuotą, menkiausią išugdytą mąstymą, mąstymo pradą. Čia tam tikra tokia socialinė tikrovė, kuri buvo laikoma savaime suprantama ir jos, nu, tokios implikacijos atrodys savame suprantamas, kad štai moteris negali būti politinio gyvenimo veikėja, nebent vėlgi komiškojo fantazijoje. Aristofano yra komedija, kuri vadinasi moteris parlamentarės, taip dabar galima būtų išversti. Tai čia atrodo nu, savaime be galo toks komiškas, absurdiškas. Žiūrėjau, buvo labai juokinga daug. Tai pati situacija moteris... absurdiška, tai tiesiog absurdiška, moteris parlamentarės. Tai čia toks va, komiškasis absurdas. Bet kitai vertus, ne taip visai viskas paprasta, nes vis dėlto nuo moteris tai kažkas taip, kažkas ypatinga, kažkas kita ir Platono tarkime puotoj, puota tai veikalas apie erosą, erotą. Ten vyrai vienas po kito šlovina erotą išradingai labai, o kai ateina Sokrato eilė, nu atrodo, kad jau visi išradingai labai pakalbėjo, ką jis dar gali pasakyti, bet jis pasakoja lankęs tokią vieną moterį vardu Diotima ir štai jam tą Diotimą yra atskleidusi kokį dalyką apie meilę. Žodžiu, Sokrato, pati Sokrato mokytoja neva buvusi štai moteris vardu Diotima. Tai yra dar toks paslaptingesnis, dar išmintingesnis personažas. Nu, žodis Sofija graikų kalboje moteriškosios giminės, kažką galėjo reikšti. Žodžiu, kažkokia kitokybė, kaip kitokybė, o kitokybė visada arba žemiau, ten, arba aukščiau. Yra ir deivės, galų galia Atėnė, išminties deivė, yra moteriškosios giminės, filosofų deivė. Dievas yra Apolonas, bet taip pat yra Atėnė. Todėl tas santykis su moteriškumu irgi nu, nėra toks visai. Heteros galų galia. Paprastas. Heteros gali būti gyvenimo draugės ir palidovės, ir tai nebuvo tas pats kaip prostitucijos. Jos irgi buvo laisvas. Už pinigą parduodamas jos laisvas, išlaikomas, išlaikytinas, nu žodžiu, ten kur yra riba tarp prostitucijos ir to heteriškumo, galbūt ne visada akivaizdį, bet dažniausiai akivaizdį. Tai yra nu, sugyventinė, meilužė dabar sakyta. Ta hetera, kuri galėjo dalyvauti tada jo ir išties vyro kompanijoje ir taip pat tarp įvairių pasakojimų, bet tai pasakojimai antikos laikų, net jeigu kažkas yra pramanyti, kad neva buvo viena moteris, kuri apsirengusi vyro, pateko į akademiją Platono,
Nugaliausiai buvo demaskuota, bet atsivežė dar vieną draugę ir neva ten tos dvi moteris gyveno. Arba Epikūro, nu Epikūras tai iš vis tiek ypatinga figūra graikų filosofija, daug ką jis darė, mąstė kitaip negu kiti filosofai, bet ten gyveno ir šeimos, ir moteris, tarkim, filosofinėje tokioje bendruomenėje. Žodžiu, kai kur, kai kada ir moteris žvelgta taip, nu, bendriau, būtent filosofai galėjo savo leisti, kaip žinia, Platono valstybė, ten, kur drąsiai svarstama apie tai, kas galėtų būti, sakoma, kad ir tie valdovai filosofai, bet ir valdovės filosofai, ne, moteris. Nebūtų. Irgi gali būti kartu ir ten sportuoti taip pat, atletiškai, kaip vyrai, ir taip pat būti ugdomi iki pat tos, nu, tokios jau karališkosios to valdovų, idealios, idealaus polio išminties. Įdomu. Bet čia aš truputį jau užsiminiau apie tą idiotizmą graikiškąją prasme, daugiau, kaip tai skiriasi nuo dabartinio mūsų supratimo. Idiotas, matot, nu, politinė prasme jokį geusia, ne, idiotas tai yra žmogus, kuris tai, nu, nusišalina nuo politinio gyvenimo. Bet bendrai paėmus, aišku, iš kur ir mūsų idiotizmas ar idiotiškumas samprata atsiranda, kad idiotas tai tiesiog žmogus, kuris nėra specialistas ir tada neišmanėlis. Yra profesionalai ir yra idiotai. Nes Platono dialogija, Sokratas sako, aš kaip idiotas, ar mes kaip idiotai. Nes norite pasakyti, kad mes nesame šie specialistai šito dalyko. Tai iš čia atsiranda tas idiotiškumas kaip toks. Bet jis buvo plačiai naudojamas, buvo spekuliuojamas. Žodis idiotas yra tiesiog, bet idiotas reiškia idiotas, reiškia privatus, privatus žmogus. Privatus žmogus, bet privatus žmogus gali būti to politinio veikimo ir gyvenimo atžvilgio ir kokie nors specialaus žinojimo atžvilgio irgi gali būti. Ne specialistas, idiotas. Įdomu, ar manau daug kas žiūrovų galbūt buvo visai to negirdėję šito aiškinimo. Bet jūs taipogi užsiminėt jau apie tas, vat, apie moters sferą ir apie meilę sampratą. Čia būtų labai įdomu, nes graikai turėjo tikrai ne vieną ar ne du žodžius meilį apibriežti. Reiškia, buvo labai subtiliai jautę įvairias meilės rūšis ir formas. Taip, iš tiesų ir apskritai apie meilį ir apie meilės atspalvius. Čia beje dar viena moteris irgi. Negalima visai nurašyti to moteriškumo graikų kultūrą literatūrą. Sapfo, viena iš žvaigždžių graikų. Graikų kultūrinio gyvenimo neatinėti, tai yra Lesbo salos poetė, nu, labai garsi ir labai gerai žinoma graikams. Ir ne taip seniai bija viena vertėja iš graikų kalbos poezijos, Audronė Kairienė, surinko tokią antologiją į lietuvių kalbą išvertė poečių antikos, būtent poečių poeziją. Tai ten atrodo devynios tos, kaip devynios mūzos, devynios poetės ir jų poezijos išlikė fragmentai surinkti. Tai štai ir jau ir Sapfo nuostabių įlūčių parašė ir apie meilį, visų pirma, erotinį meilį, apie Afroditę, himną Afroditę, bet be eros, ne, kur išlovina Platono dialogų dalyviai, filija labai svarbi savoka, taip pat yra Platono dialogas apie tai, kas yra filion, kas yra draugiškumas. Tas žodis filion arba filija nusako, nu, bendriausia simpatijų, palankumo, prielankumo sfera spektro. Čia gal bendriausia savoka yra filija. Ir jis svarbi atrodė beje pilietiniam gyvenime. Nu, mes dabar gal kartas kalbam apie santarvę, kokie nors piliečių pasitikėjimą, nu, be kažkokias tokias panašias savokas vartuojame. Bet įdomu, kad Aristotelio Nikomacho etikoje, bet etika Aristotelis laikė, nu, įžanga ar veikalo tokių parengiamojo politikai. Nes po etikos jau iš kartais eina prie politikos, prie to, kaip turi atrodyti polio gyvenimas. Ir toje etikoje jis, nu, penktadalį mažiausiai savo viso teksto svarstymo skiria būtent filijai. Kas yra filija, kuri tarp piliečių įvairiai reiškiasi ir įvairiai atsiranda. Jis ten kalba ir apie vyro ir žmonos filiją, ir apie įvairias draugystės
rūšis ir dėl naudos, ir dėl malonumo, ir todėl, kad abu filiui draugai yra dorybingi. Jis beni nurašo visus, sakau, tai manome įvairūs. Ir dėl smagumo ten tarp jaunimo, ir dėl naudos, tarp, galbūt jeigu vienas yra ten turtingas, o kitas ne, bet galbūt kažkas kompensuoja ir iš to neturtingo pusės. Žodžiu, tie filijos ryšiai yra įvairūs, ir kuo jų daugiau polio, to aišku geriau tam polio, jeigu taip filiškai tas organizmas yra visas susijęs. Bet filija neerotinė meilė, griežtai atskirta. Nėra griežtai atskirta, todėl kad filija bendresnė savoka. Mm-hmm. Ir kartais tame filija laukia gali būti ir erotinės taip pat ryšys. Bet jeigu norima specifiškiau pasakyti, nusakyti, nu, būtent tą erotinę aistrą ir erotinę meilę, tai čia, aišku, žodis eros labiausiai tinka. Kaip lietuviškai išverstama eros? Aistra? Išsidinga, kai tenka sakyti, pavyzdžiui, kai išlovina meilė, tenka sakyti meilė, nu galų galia meilė, todėl kad filija tada veikiau draugystė. O eros meilė arba meilės aistra, bet vėl filosofai, ypatingai Platonas, toks Deinijos, to erotinės meilės, nemažai kalba apie eros, filosofinį eros. Eros, nu kaip troškimas ar siekis aistringos išminties. Tai filosofas, o čia filius tarsi, taip, bet jis labai, labai nori vietoje filija, čia jau apie erosofiją. Taip, galima sakyti erosofiją, iš tiesų. Ir tokia aistra, žodžiai erosofija ne, bet apie filosofą eros, jis nori kalbą ir ten pat po to, ar ne, kurie minėjo, tai ten paaiškėjo, kad erotas yra filosofas. Todėl, kad erotas tai yra būtybė, kurioje kažko trūksta. Tai ne todėl, kad erotas jis nėra gražuolis, turtingas, kuris tobulas, toli gražu. Tai yra tokia būtybė, kuri kažko trokšta. Ji vėl nėra tokia visai nieko neturinti, nes kas nieko neturi, tas niekur neieško. Tokia tarpinė būtybė, kuri trokšta. Ir taip pat trokšta ir išminties, taip pat troškimas. Ir todėl sakau, jis yra filosofas. Nes filosofas tai yra tas troškantis visą laiką, ieškantis aistringai, nu, išminties, žinojimo. Ir ten paaiškėjo du dalykai. Viena vertus, kad erotas yra filosofas, kita vertus, kad Sokratas, tai jis kažkoks toks irgi erotiškas, beveik erotas, nes jis irgi visą laiką trokšta, ieško, grožio, žinojimo. Kokie dar žodžiai buvo meilė apibūdinti? Čia yra svarbiausia iš tiesų. Nes agapė, apie kurią paskui labai čia mėgstama kalbėti su krikščionybė, kurie siejama. Nėra toks ryškus, filosofų svarstymuose filija ir eros pagrindiniai žodžiai iš tiesų. Nes agapė labai apie dieviškai. Storgos, podchos, toks ilgisingas troškimas. Mm. Bet svarbiausia, filosofams svarbiausia, vadinasi, mąstymo kultūra svarbiausia būtų filija. Meilė tėviniai. Buvo toks dalykas? Jeigu kalbam apie meilį tėvinį, tai turėtų būti apie filiją kalbama. O storgos apie meilį, ištikimybę, galbūt rastame ir storgos. Mhm. O ksenija? Ksenija, svetingumas, svetingumas. Kaip meilės svečiai. Palankumas, net ne meilė, bet tokia svetingumo pareiga. Mhm. Pasaulį, kur nebuvo viešbučių, tarptautinio susitarimo, pasitikėjimas privačiai žmogumi, kuris tave priims, buvo labai svarbus. O manija? Manija, manija, vienam veikale, čia kolega Naglis, kad jis verčia šėlas, nu, šėlstantis. Įsiutis, įdukis, taip, tos duksmas, apie kurį taip pat Platono svarstama, bet kad būtent tokias ypatingas apsidimo būsenas, poetinė manija. Bet taip pat ir gali būti ta erotinė manija, kuris siejama su to, kad meilės objekte išvelgiamas grožis, tas ne šio pasaulio grožis. Jis atpažįstamas sielos ir todėl siela pasiunta į ten, kaip pasakos Sokratas, pašėlstė ir pradeda kalti sparnai, nes jie buvo sparnuota kadaise ir todėl jie labai ten dega, nešti, nes sparnai kalasi. Tokia ypatinga
būsina, žmonės nesupranta, kas jam yra, jis pats nesavo, ten žodis panašus į ekstaziją irgi paminėtas, jis sakė, egzista tai, nu, pats nesavas pasidaro, bet būtent todėl, kad jis mato tą grožį, kuri siela ir be kūno kažkur yra mačiusi. Tai kai šiandien minėjau tą plotiną, kuris kalbėjo apie grožį savyje ir santūrumą, kurį kai save apvalai ir tobulinė, tai tas irgi įdomu, kad kai Sokratas kalba apie tai, kad štai meilės objektas ir jame pamatai tą grožį tolimą ir toliau kaip elgiamasi, arba va, čia toks žmogus, kuris nelabai supranta, kad čia kalbama apie tą tobulą ir aukštesnį grožį šio pasaulio, tai jis ten tik ieško kažkokio kūninio pasitenkinimo. O tas, kuris supranta reikšmę to grožio, vat jis tada pamato tą, jis prisimt, pamato tą būtent santūrumą, tą tokią atsargumą. Ir jis nu, pamaldžiai ir pagarbiai žiūri savo meilės objektą ir neskuba erotinės aistros, tai tiesiog fiziškai realizuoti. Nes viena vertus ir apie erosą, ir apie ten tą fizinį grožį ir jo trauką kalbama daug ir atvirai, ypatingai Platono, tarkim, Aristotelis kitoks. Platono pasaulyje tarsi daug erotikos. Kartais ten pirmas scenos dialogo toks atvirai erotinis, nes Sokratas pamato kažką ten labai gražaus ir pasakyta, kaip jam visam pasidarė karštą. Kita vertus, nu, siekima pabrėžti nesikia ir labai ryškiai, kad santūrumas yra dorybė, o ne gebėjimas ten pasiduoti ir kažką pasimėgauti. Dabar kaip tik užvedėt ant kelio pakalbėti apie šiandien labai, atrodo, aktualizuotą, kartais nedirbtinai aktualizuotą temą. Ir mes žinom, kad žodis, graikiškas žodis, kuris šiandien pas mus jau yra uždraustas, ir jeigu aš jį dabar garsiai ištarčiau, kiek žinau, tikriausiai ši laida būtų uždaryta. Tiesiog neišeitų į eterį arba būtų išimta iš eterio. Tai mums dabar kažkaip tenka suktis kaip nors kitaip, bet pakalbėkime, ar iš tikrųjų graikai, ir kaip beje graikai žiūrėjo vieną lytės meilės. Nu taip, kadangi mes jau kalbėjome apie eros, tai čia ta žodis su antradėdama erastės. Mhm. Erastės. Vienalytė meilė, viena vertus graikų pasaulio kultūrinio. Ir vėl, sakau graikų, bet turiu pati save pataisyti. Nu, toli gražu ne visose graikų poliuose vienodai. Tarkim, atiniečių, taip, 6-5, ko gero, 4 amžiui, gal net nelabai toliau. Spartoje krėto taip, bet ten kitais pavidalais, gal net labiau institualizuotais. Bet toli gražu žodžiu ne visame graikų pasaulyje, ne visose vienodai graikų poliuose. Nežinia, kaip taip atsitiko, kad, tarkim, atsieniečių gyvenimą tai tikrai tapo įprasta. Daugiau žinoma apie vyrų vienalytį meilį, bet nu, būtent ir todėl, kad nu, būtent vyrai dažniausiai buvo ir subjektai, ir objektai literatūrinių šaltinių, kurias mes turim. Ir beje daug yra ikonografijos, tai yra vazų piešinių, kurie vaizduoja gana atviras erotinės scenas. Bet minėjot Safo. Sapfo yra vienas iš nedaugelio, taip, o čia lesbietės, šitą žodį galima vartoti, bet čia dėl Lesbo salos ir dėl Sapfo mokyklos, nu, mes irgi toli gražu ne viską žinom, bet ten tikrai yra tekstai, kur kreipiamasi, gal vertėjas kažkas gali tai paslėpti, buvo laikai tokie puristiniai, kai vertėjai stengiasi nuslėpti tai, kad kreipiamasi moters į moterį, nu, bet ten graikų kalboje akivaizdu, kad tai yra moteriškos giminės formos. Tai ir vėl, nu, apie tai, ką kultūriškai, konkrečiai taip pat reiškia toks kalbėjimas ir toks kreipimasis į moterį kaip į aistros objektą, čia taip pat svarstoma ir įvairiai, nes mes turim daug čia konkrečios informacijos, bet akivaizdu žodžiu, kad aišku, ta meilė vienalytė buvo ne tik vyriška, bet tik apie vyrišką daug daugiau žinoma, o ta žodis, kurį šiandien minėjote, ar ne, tai neminėjau. Tiesiog čia atsitiko toks dalykas, čia tokia transformacija, nes jis įgyjo tokią platesnę reikšmę. Jis tapo vartojamas, nu, ko gero, 19 amžiaus, kiek žinau, tokia bendra ir menkinamąją prasme. Ir kitai vertus, siauraja prasme, tai žodis nusako būtent tam tikrą kultūrinę graikų pasaulio praktiką.
kuri nėra tokia pati, apie kurią dabar kalba, tarkim, LGBT žmonės, jie tikrai nenorėtų, manau, prisijaukinti ar perimti tos graikų sampratas, nes ta graikiškoje, to žodžiu, nusakoma vienalytė meilė, jie apibūdina santykį nelygių asmenų, bet suaugusio asmens santykį su, nu dabar sakytume, nepilnamečio. Paugliu. Bet būtent taip, su paaugliu. Mhm. Su paaugliu iki kaip tik tos pilietiškumo amžiaus. Ir iš dalies jis analogiškas santykių su moterim galėjo būti, bet va štai, nu, moteris nuo 12 metų galėjo būti jau ištekinta mergaitė, o štai paaugliukas galėjo tapti tokio santykio objektu. Tai irgi pilnametystė nuo kada? Nuo 18 metų, galima sakyti, jie vėl neturėjo tokios kategorijos, bet nuo 18 metų ten karo tarnyba, a tenuose prasidėjo nuo 20 metų jo pilna teisė susirinkimo galėjo būti dalyvės. Tai jeigu pas mus dabar Seimas nori padaryti nuo 21 metų Seimo narių, teisė tapti Seimo narių. Jeigu 21, tai metais vėliau nieko. Bet čia nėra kokie nors rafinuoti atstovai, tarkim, teisėjai, tik nuo 30 metų teismo nariai. Visgi buvo. Čia viso labo visi, tas cenzas amžius 20 metų, čia tik visiems piliečiams, o ne kokias nors kategorijas. Aukštesnio ar specifiškesnio rango. Tai žodžiu, tas santykis tikrai nebuvo toks, kaip kalbama dabar apie dviejų laisvų žmonių, savanorės santykis. Ir jis veikia buvo paplitęs būtent irgi elito ratuose. Ir irgi viena vertus tam tikrą gerą sąjungą ar gerą porą, gerą tą erastą. Gal žiūrėjo to paauglio šeima palankiai, bet kitai vertus, nu, šiaip prižiūrėjo ir stebėjo tas jaunolis, gimnazijos ten uždarė vakare, atidarydavo tik kaip prašvintą ir tie patys pedagogų viena iš užduočių buvo žiūrėti, vergų. Kad čia įrastai tų vergų, saugoti tos paauglius, nu, vat visokių tokių įrastų, kurį galėtų norėti sugundyti. Kas buvo laikoma tikrai gydingo, tai santykis apmokamas už pinigą. Mhm. Vat jis buvo laikomas ir gėdingos, taip, prilyginamas prostitucija ir netgi politiškai buvo galima nukentėti, tarkim, politiškai yra garsi labai byla, ir tekstas, čia šaltinės toks šiaip svarbus šito klausimo, kalba Aischino, tokio retorijos, prieš politiką Timokratą, kurios tikslas to viso tą Aischino argumentavimą buvo parodyti, kad jis jaunystėj, va tai už pinigus ten atsiduodavo savo tiems įraštams. Tai buvo šmeištas, kaip nekonkurentas. Ir štai, pagal mūsų dienų normas, mes pasakytume, kad jisgi neparodė, neatvedė ne vieno liudytojo, nieks nepaliudė nieko, bet štai teismas, beje, pripažino, kad Aischinas laimėjo ir demokratas turėjo netekti pilietinių teisių, ten labai buvo svarbu, tai buvo susijęs su istorija. Su reputacija. Su politiniais santykiais, taip, su Makedonija, bet taip sugadinti reputaciją buvo įmanoma, tai rodo, nu, vat, kaip piliečiai pats įvertina. Jis jums sakė, taigi daug kas žino, daug kas atsimeno, tai visiems aišku, to pakako ir kitų ten išvidžiojimo, bet svarbiausias, kaip tik kaltinimas ir buvo tas. Štai toks santykis už pinigus su vienu ir dar ten kitu mėlužiu. Bet jeigu kalbam, kad graikiška samprata šitų vienalyčių santykių buvo labai specifinė, o tada dviejų saugusių vyrų, tarkim, ar dviejų moterų santykiai, kaip juo žiūrėta? Tai va čia net nebuvo neįprastas, nei paplitis reiškinės. Mhm. Tai būtent nelygių partnerių santykis tam tikro tokio kultūrinio tarpsnio, čia savotiškas, nu, toks galbūt ir palydėjimas, iniciacija į kultūrinį, politinį gyvenimą, to suaugusio, globėjiško, to savo globotinio atžvilgio. Ten Kretoj ir Spartoj dar buvo specifiškesni ritualai. Dažniausiai buvo ir seksualinis elementas, bet jis turėjo būti toks, nu, saikingas, pagarbus, neperlinktas. Ir kitai vertus ta prostitucija ar santykis už pinigus smerktas, bet akivaizdu, kad buvo ir tokių santykių, to paties Aristofano,
Aristofano komedijoje vienas personažas sako, kad tik blogi berniukai atsiduoda už pinigus, o geri klausia jo pašnekovas, sako, o geri nenori pinigų, jie nori žirgų ir šunų veislinio. Jumoras. Čia, aišku, tema apie senovės Graikiją ir jos įtaką dabarčiai tikriausiai yra absoliučiai neišsemiama, bet mūsų laikas ribotas. Aš nežinau, ar mes tęsiam toliau ir gilinam vienus ar kitus aspektus, ar labiau jau judam link pabaigos, kaip jūs norėtumėt. Tai gal apibendrinkim, o tai, jeigu po vasaros atostogų kils daugiau klausimų lankant Graikijos, tarkim, muziejus ir paplūdimus, mes galėsime... Kitą kartą pakalbėti ir apie, ne tik apie graikus, apie romėnus taip pat. Tai galbūt paskutinis tada klausimas ir būtų. Na, įsivaizduokime hipotetinę situaciją. Jeigu senovės graikai ateitų čia į Lietuvą, ar nesvarbu, į bet kurią vakarų Europos šalį, šiandien ir pamatytų mūsų demokratiją, mūsų viešai ir neviešai gyvenimą, kaip jie reaguotų, kas jiems patiktų, kas jiems nepatiktų, aišku, hipotetiškai, bet maždaug, ar įmanoma būtų atsakyti šį klausimą? Taip, hipotetiškai labai. Nu, tik pradėkime svarstyti, ar ne, kas atina į galvą. Gal kalbėkime, tarkime, apie atiniečius, ar ne, kad nes mes kitaip pasiklysime, tarkime, apie atiniečius, Sokrato amžininkus, kalbėkime. Net per seniausiai tokia knygutė vaikams parašė vienas prancūzo filosofas ir tokios populiarių knygučių vaikams autorius, mėgindamas kaip tik įsivaizduoti, kaip Sokratas atsidūrė Gorgijo vėl, tokio retorijos, tai, demagogo galingo, kuris pavaizduotas knygutė, nes ten yra iliustracijos svarbės, kaip Trumpas. Va, Trumpo aplinkoj, tai va, į Nivą Sokratas siunčiamas Dzeuso gerinti žmonių to demokratinio gyvenimo, kad jis kaip filosofas, nu, ta demagogo kažkaip ten tramdytų, ar jam padėtų filosofiškai, o ne demagogiškai, ne populistiškai kalbėti, nes kai Sokratas Platono dialoguose polemizuoja, ginčiasi su pašnekovais retoriais, tai jis sako, kad reikia kalbėti ne taip, kad patiktum. Na, čia prasme tas blogasis populizmas. Reikia kalbėti taip, kad žmonės padarytų geresnius. Bet tai jis sako visą sudėtingai skausmingą. Tai va, taip Sokratas siunčia padėti Trumpo jo politinėje kampanijoje. Tai kampanijoje toje knygutėje pavaizduota, kad tas Gorgijas Trumpas, jis vis tiek neatsilaiko ir pradeda demagogiškai, populistiškai kalbėti. O kai paaiškėja, kad jis ten prisidirba ir kaltinamos, tai pakiša Sokratą. Nu, Sokratas vėl patenka į teismą, o Sokratas nemoka pataikauti ir, žodžiu, jis grįžta į savo palaimingųjų tą salą ilsėtis. Tai jeigu atsidurtų koks Sokratas, aš manau, čia dabar vat, pas mus, jam, manau, pasirodo, kad tikrai labai daug sofistikos, labai daug kairistikos. Bet priminkit, kas yra sofistika? Sofistai sąjūdis, toks intelektualinės pirmas 5 amžiuje, kaip tik Sokratas iš dalies, jis irgi to paties, tokio intelektualinio sąjūdžio svarstymo apie tai, kokia yra visuomenė, kaip būti lyderio. Būtent iš dalies apie tos pačius dalykus, kaip ugdytis dorybė, bet ar tai graikiškai, bet kad tu būtum toks sėkmingas ir laimingas polio veikėjas. Ir kai, sakom, sofistai niekinamai, menkinamai, tai čia iš kaip tik Platono perspektyvos, nes galbūt sofistai buvo ne tik tai, tikrai ne tik tai, bet Platono jį vaizduojami kaip būtent manipuliatoriai, kaip propagandistai tokie, kuriems nesvarbu, ar argumentas nu, intelektualiai iš ties yra pagrįstas, svarbu, kad jis veikia. Toks, nu, duoda efektą. Jis tiesiog efektingas, taip, ir toks nuomonės formuotojai įveikia, o patys sofistai veikia mokė, padėjo žmonėms, tie, kurie turtingi ir už pinigą beje, tokius kursus organizavo ir padėdavo tapti irgi įtakingais nuomonių formuotojais. Vat kaip tapti sėkmingų nuomonės formuotojų, maždaug tokių dalykų, influencerio, panašius mokslus, ir kartu tai reiškia, kad ir iškalbos mokė, ir šiek tiek tokių dar bendrų elgėsi visuomenį taisyklio. Tai toks atrodė sofistinis sąjūdis, ypatingai, kaip sakau, kaip jį vaizduoja Platonas, o jo Sokratas tose dialogose yra oponentas, kuris sako, kad reikia nepatikti, nepataikauti, bet reikia žiūrėti, kas čia iš tiesų gera,
Ir kaip tą žmogų padaryti geresnį, kad jis rūpintųsi savimi ir savo sielą, o nežiūrėtų, kaip man čia patogiau gyvenime įsiteisius. Tai štai, tai tas Sokratas čia pasirodys ir išgirdys, apie ką čia kalbame, tai sakytų, kad čia kažkaip labai jau daug sofistų, nu, kurie taip, nu, kažką formuluoja lengvai, argumentų sofistinių daug išgirstų. Nu, pavyzdžiui, tai, ką mes čia dabar dažnai girdžiam, nu, tarkime, kad jeigu jums nepatinka ten LGBT programos dalys, o ji nepatinka Putinui, vadinasi, jums patinka Putinas. Mm-hmm. Va čia grinai sofistinis, tarkim, argumentas. Mm-hmm. Nu, tokių yra pilna dabar toj intelektualiniai, kvazi intelektualiniai, idėjiniai polemikai, tokių yra pilna. Čia yra sofistiniai argumentai. Kur visas, taip sakant, filosofinis pagrindimas, nu, visai tokių naujų, ten drąsių ir įdomių socialinių programų ir pokyčių, kurie siūlome. To Sokratas atėtų ir klausti, kodėl jis nori tai, štakim, tokį ar vienokį pokyčių, kur čia yra gėris, prie kokį gėrimo, gėrį ir kodėl einama. Jis sakytų, kad mes kol neišsiaiškinam, mes nieko negalim daryti. Šiaip, nu, tas toks irgi atsargus, būdingas tiems graikų filosofams požiūrės į tai, ką mes ketiname keisti, tarkime, polių gyvenim. Pirma, gerai išsiaiškinti. Žodžiu, jam turėtų pasirodyti, kad labai, labai daug sofistikos, labai daug eristikos, tai yra to tokio ginčio, kada tik svarbu užčiaupti oponentą ir ginčią laimėti, o ne pamėginti išsiaiškinti, kaip yra teisinga. Mhm. Galbūt jis sakytų, galbūt tu mane įtikinsi, bet mes turim mėginti aiškinti nuosekliai, argumentuodami, tirdami ir apžiūrėdami. Tai čia, sakau, Sokrato akimis. Kitai vertus, mes čia irgi nesikėminė Aristofaną, ar ne? Tai man atrodo, kad nu, tam Sokratui ir daugelį ateniečių galėtų pasirodyti, kad jį stebė Aristofano komediją. Nu, ir moteris parlamentarės, ir daugelis dalykų. Tų tokių drąsių, tokių socialinių dabar visokių jau realizuojimų, ar prašymų, ar siekimų realizuoti pokyčių. Tai tame graikų pasaulyje ji tikrai galėtų rasti vietą. Nu, jiems būtų komedijos, jautinga. Būtų komedijos scenoje. Nu, tai va, tokia drąsios vizijos, ji galėtų pamanyti, kad stebi komediją. Ir tikriausiai daug idiotų. Ta socialinė reforma. Daug idiotų, kurie, kaip čia sakytų, Sokratas nežino savęs paties. Čia irgi vienas iš to imperatyvų. Žinok save patį, pažink save patį, bet tai visų pirma norėtų pasakyti, nu, suprask savo kompetencijos, savo žinojimo ribas. O jeigu tu netinkamai vertini savo galimybės, savo žinias, tai gali pasielgti taip idiotiškai. Tai ir tada išeitų, kad graikų akimis mes išgyvename nuopolį kultūros, civilizacijos. Gorgijo mokyklos, to sofistų mokyklos akimis galbūt jums pasirodytų, kad yra daug. Klestėjimas sofistikos. Tos sofistinės retorinės kultūros, iš dalies galbūt netgi to kalbėjimo kultūros. Nu, tam plus visos medijų galimybės atsiranda. Medijų galimybės. Tai irgi antikos palikimas. Turit omeny pačias medijas, kalbėjimą viešai. Viešai kalbėjimą, retoriką vėl atgyjimą, atgimstantį atgyjimą interesą ir tą visą, nu, tokia kvazi sofistinė argumentavimą, lyderystės mokyklas. Visi tai gana artima 5 amžiaus Atėnų intelektualinį aplinką ir todėl galbūt galima tikėtis ir naujo Sokrato atsiradimo. Kaip Sokratas pažiūrėtų į mūsų demokratiją, atstovaujamą demokratiją, kaip jam tai pasirodytų? Atstovaujamo demokratiją, tai bendrai paėmus galbūt jam pasirodytų geresnis dalykas negu tiesioginė. Rimtai. Tikintis, kad mes vis dėlto renkam geriausius. Tai mes sugebam išrinkti geresnius žmonės. Jis tiesiog mums patartų, kai renkamės žiūrėti, kad žmogus tikrai būtų tas teisingesnis, dorybingesnis, bet savaime tai turbūt geriau. Rinkti ne žmonės, atrinkti žmonės, negu tiesiog visa minė. Bet čia tada ir pedagogikos klausimas, gal irgi labai jokinga atrodytų, kaip mes šį žodį vartojam šiandien. Turėtų ugdyti visą dabar rinkėjų, visą rinkėjų minę. Nu, toks patosas ir buvo irgi visą sokratiškoje ugdymo, tik kaip irgi pabrėžimo to dialogo Sokrato, kad jis neturėjo iliuzijų, kad galima išugdyti minę, labai daug žmonių, o čia veikia toks individualus darbas. Mm-hmm. Va,
mūdvi galim vieną kitą dabar taip ugdytis toliau vienas nedidelį būrį sikėjo, palaikyto. Tai čia todėl irgi, jeigu tu nori veikti rimtai, atsargiai ir atsakingai, tai kaip tik vargu ar galėtum būti tas influenceris, ar toks labai populiarus nuomonių formuotojas. Tai, sakykime, kai Sokrato figūra, nors aišku, jis galiausiai tapo labai populiarus, bet šiaip galima pasigosti, kai esi vienas, kai niekas tavęs nepalaiko, bet tu žinai, kad tu esi teisus. Ne? Tai gali prisiminti visada Sokratą, kurio padėtys, laikysina tokia, iš principo buvo, kad aš čia... Tragiška. Aš čia liksiu vienas, bet žinodamas, kad nu, būtent, nepasiduodo tiesiog. Tokia. Čia norėsiu prisiminti dar kitą tragišką herojų mūsų filosofą Šliogerį, kuris sakė, kad pamatinė žmogaus darybė yra drąsa, ko labai trūksta irgi šiais laikais. Tas teiginys gana sokratiškas, taip drąsos ir tas irgi svarbu, kai kalbame apie filosofiją, kad tai nėra koks toks teorinis mokslas, bent jau ta tokia autentiška graikiška filosofija, o filosofija yra graikiškas autentiškas reiškinys, tai ji turi daug to gyvo kraujo ir drąsa, tai vienas iš taip esminių elementų. Tai išeina, kad mums kaip tik trūksta filosofijos. Mums labai trūksta tos gyvos graikiškos filosofijos su nusaikumu ir teisingumu ir su drąsa ir su sveiku protu, nes tas protas, protingumas, tai irgi visų pirma ir pradžioj ir dar ilgai būtent toks sveikas irgi kasdienės gyvenimo protas. Tai matau, kad šio beito nespėjom paliesti, bet tikrai palikim ateičiai, jeigu bus galimybių. Labai jums ačiū už tikrai, manau, vasarai, ne tik vasarai, svarbu ir įdomu ir šmaikštų pokalbį. Ačiū. Tai tikiuosi, kad mūsų žiūrovams šis pokalbis buvo naudingas ir iki malonių susitikimų.